Labadiena visiems. Tai tęsiam antrą dalį ir kaip jau pristatė Vytautas pirmosios dalies pabaigoje, tai aš Aistė Žilinskinė, moderuosiu antrąją dalį ir truputėlį dėl antros dalies tvarkos. Kadangi dalis žmonių jau man per pertrauką pasakė, kad norės pasisakyti ar užduoti klausimų, ar replikuoti, tai sutarkime dėl bendros tvarkos, kad visi klausimai arba replikos renginio pabaigoje. Pirmiausia, išklausome pranešėjų, o tada prašysiu prisistatyti, pateikti savo klausimus ir nurodyti, kokiam pašnekovui tą klausimą adresuojate. Tai iškart ir pereikim prie tolimesnio mūsų pranešimo. Tai jau pasiruošusi, aš matau, kad neįgaliųjų teisių komiteto atstovė, Lietuvos neįgaliųjų forumo administracijos direktorė Henrika Varnienė, kuri pakalbės ir pristatys mums temą neįgaliųjų teisių komiteto rekomendacijos Lietuvai iš neįgaliųjų nevyriausybinių organizacijų perspektyvos. Prašom. Labą dieną visiems. Kadangi yra ir nematytų veidų, tai pirmiausia, noriu prisistatyti. Mano vardas Henrika Varnienė, atstovauju Lietuvos neįgaliųjų forumą. Ir taip pat noriu trumpai pristatyti, kas tai yra Lietuvos neįgaliųjų forumas. Tai didžiausia Lietuvos žmonės su negale vienijanti organizacija. Kitaip tariant, tai žmonių su negaliu judėjimas, nuomonė, tikėjimas ir ryštas. Mūsų vienyje negale ir siekis keisti neįgaliųjų situaciją. Lietuvos neįgaliųjų forumas vienyje daugiau kaip 300 tūkstančių žmonių su negale ir jų šeimos narių. Per savo narius mūsų nariai yra Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjunga, Lietuvos neįgaliųjų draugija, Lietuvos kurčiųjų draugija, Lietuvos nefrologinių ligonių asociacija, sergančių raumenų ligomis asociacija, psichikos sveikatos perspektyvos, Lietuvos sutrikusio intelekto žmonių globos bendrija Viltis, psichikos sveikatos žmonių globos bendrija, bendrija Pagava ir dar daugelis kitų, kurios per savo narius ir mes ir vienijam 300 tūkstančių žmonių su negale. Visų pirma, mes siekiam, kad Lietuvoje būtų nuosekliai įgyvendinama Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencija. Ir dar mes siekiam, kad negaliai skirti valstybės pinigai būtų naudojami protingai, racionaliai ir efektyviai. Lietuvos neįgaliųjų forumas rengia viešus renginius, mokymus, tematinės diskusijas, inicijuojam tyrimus, analizės ir įstatymų apžvalgas. Viena iš mūsų prioritetinių krypčių, kad žmonės su negale nebūtų pašalpų gavėjais, kad vaikai su negale galėtų gyventi šeimose. Mes taip pat rengiame, aš tai pavadinčiau, opozicinės, alternatyvesės ar šešėlinės ataskaitas įvairių konvencijų, tokių kaip žmogaus teisių, moterų, vaikų ir panašiai, arba bendradarbiaujame su kitais partneriais rengiant šešėlinės kitokias ataskaitas, kuriuose gali būti ir negalios aspektas. Kas tai yra, pirmiausia, Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencija? Nesikartosiu, ką sakė profesorius Ruškus, tačiau tiesiog galiu papildyti, kad šitą konvenciją rengia patys neįgalieji. Per 6 metus iš viso pasaulio žmonės su negale rašė savo komentarus įvairiems straipsniams. Tame tarpe rašė ir Lietuva. Ir mes rašėme. Ginčiojomės, rašėm strategiškai, mąstėme, tvirtinom ir siuntėm jungtiniam tautom. Ir iš tikrųjų tai yra žmonių su negale vizija, misija ir uždaviniai viename. Atrodytų, kad konvencija tai super teisių įgyvendinimas, tačiau ten nėra nieko naujo, nieko išskirtinio, ko turi kiekvienas žmogus. Tai šeima, namai, darbas, galimybė mokytis, dirbti, užsidirbti, turėti laisvalaikį ar tiesiog nueiti į parduotuvę apsipirkti savarankiškai. Taigi Jungtinių tautų generalinės asamblėjos priimta 2006 metais, Lietuvoje ratifikuota 2010 metais. Šiemet jau yra 6 metai, kaip konvencija įsigaliojo. Ir Europos Sąjunga taip pat kaip šalis atskira ją ratifikavo taip pat 2010 metais. Tai reiškia, kad ES institucijoms ir politikai galioja visi Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencijos reikalavimai ir jos nuostatos. Europos mastu neįgaliesiam atstovauja Europos neįgaliųjų forumas, kurio nariais esame ir mes, Lietuvos neįgaliųjų forumas.
Ratifikavus konvenciją, kiekviena šalis po 2 metų privalo pateikti valstybinę ataskaitą. Vėliau kas 4 metus. Taigi Lietuva pateikė ataskaitą dar 2012 metais ir šiemet ataskaita buvo vertinama Jungtinių Tautų komitete. Tarptautiniai komitetai be oficialių ataskaitų visada laukia iš aktyvių veikiančių nevyriausybinių organizacijų alternatyviųjų ataskaitų. Tokia šešėlinė ataskaita pateikia papildomą informaciją apie šalies realią situaciją. Kartu tai galimybė pristatyti klausimus, kurie nebuvo iškelti ir nebuvo pristatyti valstybinėje ataskaitoje arba buvo pristatyti netinkamai. Tai legalus ir dar kartą noriu pasakyti oficialus tarptautinių dokumentų stebėjimo gyvenimo procesas. Mes nesam kažkokie skundikai ar pranešėjai ant Lietuvos, tiesiog tai yra normali praktika priimtina visose demokratinėse šalyse. Tokia situacija. Jungtinės tautos labai kritiškai vertina tas šalis, kurių nevyriausybinės organizacijos neparengė alternatyviosios ataskaitos. Tokia situacija leidžia daryti Jungtinių tautų komitetui prielaidą, kad neįgalių organizacijos silpnos arba jos neaktyvios, arba jų veikla apskritai neremiama, o tai reiškia silpną demokratiją ar iš viso jos nebuvimą. Todėl šalis yra skatinamos ir tą reglamentuoja Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencija, kad neįgaliųjų organizacijoms būtų sudaryta galimybė rengti alternatyvias šešėlines ataskaitas ir dalyvauti valstybinės ataskaitos vertinimo procese. Lietuvos neįgaliųjų forumas kartu su savo nariais taip pat parengė šešėlinę ataskaitą ir ją pristatė Jungtinėms tautoms. Mes 3 metus prašėme lėšų ataskaitai parengti, lankyti neįgaliuosius, rinkti informaciją, pagaliau medžiagą versti iš lietuvių į anglų, iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, tačiau per 3 metus negavome nei euro. Tačiau mūsų projektinę paraišką teigiamai įvertino Norvegijos finansiniai mechanizmai ir mes parengėm alternatyvę ataskaitą finansuojant Norvegijoms fondams. Parengdami ataskaitą, mes iš tikrųjų mobilizavom savo pastangas ir pabandėm įvertinti žmonių su negalia situaciją per žmogaus teisių prizmę. Mūsų parengta ataskaita tapo atskaitos taškaitu ir papildomas informacinės šaltinis Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių komitetui. Taip pat mūsų ataskaita tapo mums patiems advokacijos įrankiu siekiant pokyčių toliau. Taigi 2016 metų balandžio 20 dieną buvo paskelbtos Lietuvai rekomendacijos, kaip siekti pažangos neįgaliųjų teisių konvencijai įgyvendinti. Kaip ir minėjau anksčiau, iš 65 punktų teigiamais galima vertinti tik 3. Tai yra dėl viešinimo apie negalę, neįgaliųjų organizacijų įtraukimą į nacionalinės neįgaliųjų integracijos programą ir valstybės siekį įvesti elektroninius rinkimus ir elektroninę balsavimo sistemą. Visa kita, 62 punktai, tai išdėstyta kritika ir suformuluotos rekomendacijos siekti konvencijos pažangos. Visų rekomendacijų tikrai nepristatysiu šiandien, nes neįgaliai apie jas turbūt galėtų apie kiekvieną punktą kalbėti kokias 3 dienas. Tai pabandysiu tiesiog apžvelgti labai trumpai ir esminės. Jeigu vertinti pačias rekomendacijas, tai neįgaliųjų bendruomenė jas vertina labai teigiamai. Ir kad pačios rekomendacijos tai nėra kažkokie tai konkretus nurodymai, ką reikia padaryti ar ko nepadaryti. Tai yra rekomendacijos suformuluotos taip, kad būtų aiškus konvencijos pažangos rodiklis ir kokia kryptimi to pažangos rodiklio siekti. Taigi po to, kai Lietuvai buvo paskelbtos rekomendacijos, mes ėmėm laukti iš visų ministerijų pradinių žingsnių susitikimams, diskusijoms, bendro plano parengimui, kaip kad jau bent jau pradėti įgyvendinti rekomendacijas. Tačiau niekas su mumis nesusitiko. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija mums pasakė, kad renkama informacija iš kitų ministerijų ir laukite galutinio rezultato. Taigi spalio mėnesį Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos tinklapyje buvo oficialiai paskelbtas Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencijos įgyvendinimo rekomendacijų planas ir neįgaliųjų organizacijos buvo informuotojas apie atsiradusią galimybę teikti savo pastabas ir pasiūlymus.
Ir lapkričio mėnesį galutinis rekomendacijų gyvenimo planas buvo pateiktas neįgaliųjų organizacijoms tvirtinti. Taigi aš apžvelgsiu keletą rekomendacijų ir kaip jų gyvenimą mato ministerijos ir kaip mato jų gyvenimą neįgaliųjų organizacijos. Rekomendacijos yra kelių tipų. Tai yra rekomendacijos dėl bendrųjų principų ir teminės rekomendacijos pagal atskirus Jungtinių Tautų neįgaliųjų teisių konvencijos straipsnius. Pradėkime nuo dešimto punkto. Trumpai tariant, neskaitant penkių eilučių, yra taip. Peržiūrėti ir įvertinti Lietuvos biudžeto ir ES fondų lėšas, ar jos neprieštarauja Jungtinių Tautų neįgaliųjų teisių konvencijos nuostatoms. SADM parengto priemonių plano projekte ši rekomendacija iš viso buvo nepristatyta, neįgalėjai teikdami siūlymus įrašė, kad reikia tai padaryti, SADM išbraukė. Toliau. 12. punktas. Paprastai kalbant, tai yra įtraukti neįgaliųjų organizacijas į visus negalios politikos formavimo etapus ir skirti finansinę paramą jų advokatavimo veikloms. Mes susisiekėme su SADM ir paprašėme susitikimo ir klausimo aptarimo. Mums buvo pasakyta kryptis raštu. Parašėm 3 raštus dėl finansavimo didinimo. Raštą parašė netgi Europos neįgaliųjų forumo prezidentas, prašydamas ministro pirmininko susitikimo ir situacijos aptarimo. Ir Europos neįgaliųjų forumo prezidentui atrašė SADM viceministras, kad lėšos kasmet didinamos, taigi ir susitikti ir aptarti nėra ko. Tik matyt pamiršo pridurti, kad tas didinimas neatliepia didinamos minimalios algos didinimo ir de facto neįgaliųjų organizacijos teikia mažiau paslaugų ir nukenčia tiesiogiai patys žmonės su negalia ir jų šeimų nariai. Nekalbant jau apie tokių organizacijų kaip Lietuvos neįgaliųjų forumas egzistavimą. Šiai dienai jau turime informacijos, kad už 2016 metus Socialinė apsaugos ir darbo ministerija gražina į biudžetą 174 tūkstančius eurų. Reiškia, nemokėjo, nežinojo, nepadarė. Toliau, 14. punktas. Apima tiesiogiai teisinės, aš jau nesigilinsiu į turinį, bet bandysiu tik apibrėžti, kas nepadaryta. 14-16 punktai apima grinai teisinės bazės pakeitimus. SADM siūlymas iš vis nereaguoti. 18. punktas. Apie seksualinę prievartą, trumpai parengti veiksmų planą, identifikuoti problemas. Valstybinėje ataskaitoje buvo teigiama, kad to iš viso nėra. SADM ką te prirašė truputį į kitą pusę. 20. punktas. Kad šeimoms ir vaikams su negale būtų renkama statistika apie individualius jų poreikius ir taip toliau. Nėra. 22. punktas. Kad universalaus dizaino principai būtų teigiami į visas priemonės, produktus ir paslaugas. Tai, ką parašė SADMas, netitinka rekomendacijos turinio. 24. punktas taip pat neatliepia. 26. punktas lygybė prieš įstatymą. Nėra. Nebus. 28. punktas apšviesti teisingumo sistemos darbuotojus apie konvencijos nuostatas. Nėra. Nebus. 31. punktas įstatyminės bazės koregavimas apie neįgaliųjų organizacijų įsitraukimą dėl psichosocialinę negalę turinčių žmonių. Nebus. Kiti punktai irgi, kaip matote, nereaguoti. Deinstitucionalizacija. Iš tikrųjų, garsiai skambantis žodis ir čia jau Socialinės apsaugos ir darbo ministerija prirašė tikrai nemažai. Kad 2012 metais yra parengtas neįgalių vaikų, trumpai tariant, deinstitucionalizacijos gairės ir kad 2014 metais yra parengtas deinstitucionalizacijos veiksmų planas grįstas struktūrinių fondų įsisavinimu. Tai, bet turbūt Socialinės apsaugos ir darbo ministerija pamiršo pridurti, kad nuo 2012 metų, kada jau buvo parengtos gairės, jinai sąmoningai investavo į uždaras globos institucijas ir preliminariais paskaičiavimais buvo investuota 15 milijonų eurų.
Jeigu pažiūrėti, padalinti į tiek, kiek žmonių ten gyvena, tai vidutiniškai pagal įstaigų skaičių gyvena apie 212 žmonių. Tai neatitinka konvencijos. Toliau mes aiškiai kritikuojam parengtą veiksmų planą, nes jame nėra mąstymo Lietuvos lygmeniu. Yra atrinktos 27 įstaigos, iš kurių neįgaliųjų yra 6, o jokių rodiklių susijusių su vaikai su negale, jaunimu su negale visiškai nėra. Yra tokie rodikliai, kaip pavyzdžiui, apmokyti 10 tūkstančių socialinių darbuotojų. 44 punktas, kuris kalba apie teisę į santuoką, auginti vaikus, įsivaikinti. Ir realiai, ką reikėjo padaryti, tai pirmiausia peržiūrėti vėlgi įstatyminę bazę, tas vėl nereaguoti. Toliau, rekomendacijos dėl švietimo sistemos. Tai turbūt bene vienintelė sritis, kur nebuvo nei vieno sakinio parašyta. Iš 280 remontuotų mokyklų nei viena nebuvo pritaikyta. Ir dabar pažiūrėjus ir vertinus Europos struktūrinės planuojamas investicijom lėšas ir projektus, mes matome, kad bus daroma tas pats. O rekomendacijose kalbama tiesiog apie vaikų su negalės švietimą ir ugdymą, pradedant nuo paties pirminio žingsnio iki mokyklinio ugdymo įstaigų, bendrojo lavinimo mokyklas, aukštasis mokyklas, apie mokytojų kompetencijų kėlimą, apie pagalbos priemonių ir paslaugų sudarimą ir panašiai. Tačiau švietimo ir mokslo ministerijos požiūrio viskas čia yra gerai. Tačiau skaičiai yra kitokie. Namuose mokomi daugiau nei 400 vaikų su negale. Į mus kreipiasi jau dabar suaugę neįgalėjai, kurie prasidėjo visus 12 metų ir negalėjo lankyti mokyklų tik tai todėl, kad mokyklos buvo nepritaikytos judėjimo negalę turintiems vaikams. Vis dar remiamos specializuotos tik vaikams su negale skirtos mokyklos, kada kitose šalyse tokių struktūrų atsisakyta daugiau nei 20 metų. Tai brangiai kainuojanti struktūra ir jos rezultatas – studentų aukštosiose mokyklose yra tik 1000 su negale, kai turėtų būti bent 5 kartus daugiau. Ir su tuo susijusios, aišku, pasekmės vėliau nedarbas ir skurdas. 52 punktas. Glaudžiai bendradarbiaujant su neįgaliesiems atstovaujančioms organizacijoms, pašalinti nedarbingumo sąvoką, taikoma neįgaliesiems ir taip toliau. Realiai peržiūrėti vėlgi į teisinę bazę. Panaikinti segreguotas darbo aplinkas ir nukreipti investicijas taip, kad būtų skatinama profesinis rengimas, galimybė naudotis pritaikymais darbo vietoje, tinkamų sąlygų patalpose sudarimas ir privačių bei valstybinių darbdavių mokymas, kaip kad nustatyta darnaus vystymo tiksluose. Tai Lietuvoje yra tokia situacija, kad 2017 metams Socialinė apsaugos ir darbo ministerija paprašė papildomai skirti socialiniams įmonėms 21 milijoną ir jie tikisi, kad per ateinančius metus jie 6 tūkstančiam neįgalių darbuotojų bus skirta išlaikyti 28 milijonai eurų. Tai maždaug 3 tūkstančiai eurų vienam neįgaliam darbuotojui. Mūsų netenkina tokie skaičiai ir tokios investicijos, nes jeigu būtų vertinama taip, kad ten yra tikrai didžioji dauguma visiškos negalės žmonių, kuriem tikrai reikia be galo daug pagalbos ir priemonių pripirkti, kad jie tikrai galėtų dirbti, tada taip, aš bandyčiau logiškai pagrįsti šitokį lėšų poreikį. Tačiau daugiau nei 90% šitos sumos, tai reiškia virš 20 milijonų eurų, bus skiriama darbo užmokesčio kompensacijai, kada sunkios negalės žmonių dirbs ten tik tai 600. Visi kiti yra lengvos arba vidutinės negalios, kuriem realiai pagalbos nereikėtų. O pagalba į atvirą darbo rinką paprastiem darbdaviam yra skiriama tik tai 4,5 milijonų ir bus pagelbėta apie 3 tūkstančių žmonių su negale. Netgi remiantis tokia logika, kad jeigu iš socialiniam įmonėm skirtas lėšas įdėkti į atvirą darbo rinką, tai žmonių su negale įdarbinimas padidėtų bent 10 kartų.
tuo tarpu yra remiamos segreguotos struktūros, privačios įmonės ir visiškai nežiūri ir yra piknaudžiaujama žmogumi su negale. Aha, gerai. Na, kiti punktai taip pat yra tokie riboti ir neatsakyti. Tai padėkosim tikriausiai neįgaliųjų teisių. Neįgaliųjų forumo atstovė Henrikai Varnienė, kuri iškėlė tikrai rimtas problemas ir čia akivaizdu, kad socialinės apsaugos ir darbo naujajam ministrui bus ką veikti, nes ne tik kultūra yra akmens amžiuje, bet ir neįgaliųjų problemas, ypač liūdnai skamba, kai jūs minėjote apie vaikų su negale poreikių netenkinimą. Tai ačiū ir kviečiam kitą mūsų pranešėją Arūną Germanavičių, Vilniaus universiteto medicinos fakulteto visuomenės sveikatos instituto profesorių, taip pat sveikatos apsaugos ministro patarėja psichikos sveikatos klausimais ir tarptautinį ekspertą, kuris ekspertuoja prie tarptautinių organizacijų Europos komisijos, Europos tarybos ir pasaulio sveikatos organizacijos. Prašom, profesoriau. Labai ačiū už pristatymą. Ačiū labai, kad pakvietėte dalyvauti. Iš tikrųjų, visus sveikinu su dešimtmečiu. Tai yra labai svarbus jubiliejus. Kaip ir profesorius Ruškus sakė, kad šį jubiliejų švenčia visas pasaulis, visos pažangios demokratijos ir džiaugiasi tą įvairovę organizacijų, įvairių žmonių su negale ir aptarė šias problemas. Gruodžio antrą dieną dalyvavau Berlyne vykusioje konferencijoje, kur taip pat analogiškas renginys buvo, kuomet Vokietijos neįgaliųjų teisių gynėjai, bet taip pat ir Bundestago nariai, taip pat ir oficialios Vokietijos organizacijos, kurios saugo žmogaus teisės, taip pat stebi jas, kaip jos yra įgyvendinamos ir išryškina tuos pažeidimus, aptarė, kokia yra situacija ir buvo labai įdomu sužinoti, kad Vokietijoje 71 metais prasidėjo psichiatrijos reforma. Reiškia, 71 metais Vokietijos Bundestagas nusprendė, kad reikia inventorizuoti, kas vyksta sveikatos priežiūroje ir konkrečiai psichikos sveikatos priežiūroje. Ir sukūrė nevyriausybinę, nepelno siekiančią organizaciją, kuri buvo sukurta Bundestago nutarimu. Šita organizacija vadinasi Akcion Psichiškranke, APK, ir ši organizacija egzistuoja iki šiol. Jos veiklą remia įvairūs fondai, įvairios taip pat ir ministerijos Vokietijoje, bet kas mane labiausiai nustebino, tai kad šitą organizaciją remia užsienio reikalų ministerija. Aš paklausiau organizacijos atstovų ir taip pat užsienio reikalų ministerijos atstovų Vokietijoje, kodėl taip yra, ir jie labai aiškiai pasakė, žmogaus teisės tai yra universalūs dalykai. Tai yra nepriklauso valstybiniai sferai reguliavimo. Iš principo tai, kiekviena valstybė yra, aišku, atsakinga už tai, kas vyksta joje, tačiau tai yra universalūs standartai. Ir jeigu mes išvažiuojame į užsienį, mes kažkur keliaujame, mums galioja tie patys standartai. Ir jeigu mes patenkame į aplinką, kurioje šitų standartų nesilaikome, mes visi galime tapti aukomis, mes visi galime tapti žmogaus teisių pažeidimo objektais. Tai yra dėl to labai svarbu kalbėti ne tik tai apie tam tikras, galbūt neįgaliųjų grupės, bet apskritai apie visų žmonių žmogaus teisės. Šiandien norėsiu apžvelgti trumpai apie psichikos sveikatos priežiūrą ir kaip jūs, gerbiame pirmininkė, minėjote, kad ir kultūros ministrui bus ką veikti, aš manau, ir būsimam sveikatos ministrui bus ką veikti. Pirmiausia, tai dėl to, kad Lietuva iš sovietmečio paveldėjo neveiksmingą psichikos sveikatos priežiūrą paremtą institucijomis. 10 didelių psichiatrijos ligoninių, psichiatrijos dispanseriai, 24 sveikatos sistemai nepriklausantys psichoneurologiniai pensionatai, globos namai. Dabar turime šiek tiek kitokią, galbūt skaičiai kitokie, nes daugelis psichiatrijos ligoninių yra apjungta, restruktūrizuota su somatinio profilio klinikomis. Psichiatrijos dispanserių iš viso nebeturime, turime vietoj jų ambulatorinius psichikos sveikatos centrus, šiuo metu 115, tačiau išlieka didžiulė sveikatos sistemai nepriklausanti institucijų našta,
kuri iš esmės, kaip minėjo prieš mane buvę prelegentai, nesikeičia. Iš esmės ta pati sistema egzistuoja. 97 metais prasidėjo sveikatos draudimo reforma. Ir čia net nebuvo, aš nedrįščiau vardinti, kad tai buvo psichiatrijos reforma. Psichiatrijos reformos dar neįvyko Lietuvoje. Bet tai buvo sveikatos draudimo reforma, dėl to jį palietė ir psichiatrija. Mažėjo lovų skaičius psichiatrijos ligoninėse ir pradėjo kurtis ambulatoriniai psichikos sveikatos centrai, nes buvo pakeisti finansavimo principai. Tarptautiniai standartai, jie visgi buvo anksčiau, na, ypač pasaulio sveikatos organizacijos dokumentai, kurie, aišku, jie buvo svarbus, tačiau jie buvo rekomendacinio pobūdžio. Pavyzdžiui, PSO išskirčiau 2001 metų pranešimą, kuriame būtent ir buvo pirmą kartą įvardyta psichikos sveikatos svarba, jos kokybės standartai ir kryptis. Nuo 2004 metų Lietuvai tapus ES nare reguliuojama ES tik visuomenės sveikatos dalis, o asmens psichikos sveikatos priežiūra tiesiog yra nereguliuojama. Dėl to Atviros Lietuvos fondo, Žmogaus teisų stebėjimo instituto, kitų nevyriausybinio organizacijų ekspertų pagalba buvo įvertinta žmogaus teisų padėtis uždarose įstaigose pirmą kartą. Joje man irgi teko dalyvauti įvertinime ir na, tas įvertinimas buvo sutiktas tikrai su didelė priešprieša. Psichiatrų bendruomenė šito įvertinimo nepriėmė. Ir man teko išklausyti daug labai kaltinimų iš pačių kolegų, iš psichiatrų. Buvau skalbiamas ir, na, nuo to, aišku, mano pažiūros nepasikeitė, bet iš principo žmogaus teisių situacija gerėjo palaipsniui tik todėl, galima sakyti, kad vis dėlto Europos tarybos komitetas prieš kankinimų prevencijos komitetas, taip pat minėti yra teisingumo teismo sprendimai, kiti įpareigojantis dokumentai ir jungtinių tautų konvencijų ir specialiųjų pranešėjų ir kitų įpareigojančių teisės įrankių svarba išryškėjo per pastarąjį dešimtmetį. Esminės žmogaus teisų problemos Lietuvos psichiatrijoje, na, ką ir akcentavo 2016 metų rugsėjo mėnesį įvykęs kankinimų prevencijos komiteto vizitas Lietuvoje, tai kad Lietuvoje teisėjai sprendimą dėl priverstinio gydymo psichiatrijos ligoninėje priima dažniausia nedalyvaujant teisme pacientui. Ir tai yra toks, na, esminis pažeidimas ir kita dalis to paties pažeidimo, tai yra neatskirti sprendimai dėl patalpinimo į psichiatrijos ligoninę nuo sprendimo dėl priverstinio gydymo. Teisėjai priima sprendimą bendrą dėl hospitalizavimo ir gydymo. Ir tai yra, na, tokia esminė klaida. Kitas aspektas yra tai, kad šiame procese dalyvauja valstybė, ir dalyvauja valstybės samdomi advokatai. Tai vadinama yra valstybės teikiama antrinė teisinė pagalba, tačiau jinai yra labai neveiksminga. Dalis advokatų iš viso net nesivargina susitikti su žmonėmis su negale, kurie tuo metu yra psichiatrijos ligoninėse. Dalis net nedalyvauja posėdžiuose. Tai iš tikrųjų, na, būtinas yra ir jų priežiūros veiklos priežiūra arba kiti būdai. Neįteisintas paciento patikėtinių institutas. Dalį situacijų galima būtų išspręsti be teismo sprendimo. Dalį situacijų galima būtų tikrai reguliuoti mediacijos galbūt būdu ar kitais būdais, ar per asmeninį paciento su psichinė negalė patikėtinį, tačiau tas institutas irgi neveikia, buvo projektai, tai Vilniaus miesto psichikos sveikatos centras kartu su Vilniaus miesto savivaldybė turėjo tokių patikėtinių, tačiau ilgainiui nebeskiriant finansavimo šita veikla jinai sustoja. Čia galbūt tamsus šiek tiek fonas, tačiau tą informaciją psichikos sveikatos specialistai gerai žino. 2001 metais PSO, Pasaulio sveikatos organizacija, įvardijo 5 modernios psichikos sveikatos priežiūros komponentus. Tai yra psichofarmakoterapija, vaistai,
Antras yra psichoterapija ir psichoterapinis požiūris, bet kokiame santykyje su pacientu. Trečias yra psichosocialinė reabilitacija. Ketvirtas yra profesinė reabilitacija, įdarbinimas ir remiamas lavinimas. Pavyzdžiui, tokie modeliai kaip individualaus įdarbinimo paramos modelis, vadinamas individual placement and support. Ir penktas – būsto programos ir paslaugos skirtos savarankiško gyvenimo bendruomenėje įgūdžių mokymui. Tai iki šiol man tenka girdėti, kad politikai, bet taip pat ir valstybės tarnautojai, jie sako, kad mes turime visą tai, mes jokių problemų, čia Lietuva lyg ir nieko nepažeidžia, kadangi tie žmonės, kurie gyvena pensionatuose, tie žmonės, kurie gyvena globos įstaigos, jie gauna tą būsto programą, ar ne? Tai manau, kad tai yra ciniškas iš tikrųjų vertinimas ir kad tokių vertinimų tikrai neturėtų būti, kadangi pabrėžiama yra, kad būsto programos ir paslaugos, kurios skirtos savarankiško gyvenimo bendruomenėje įgūdžių mokymui, o ne atskirčiai, kur žmonės gyvena toli, toli nuo bendruomenių, kur autobusas vieną kartą ar du kartus per savaitę atvažiuoja tik tai. Tarptautinė diskusija apie Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencijos 12 straipsnį, kurį minėjo profesorius Ruškus, prasidėjo irgi labai audringai. Ir psichiatrų bendruomenėje visame pasaulyje irgi kilo didelė diskusija. Čia konkrečiai cituoju vieną garsiausių pasaulio mokslinių žurnalų The Lancet, kuriame tokie garbingi kolegos kaip daktaras Freemanas, profesorius Thornycroftas, profesorius Saraceno ir kiti, jie vis dėlto kritikavo Jungtinių tautų radikalizmą ir požiūrį ir manė, kad vis dėlto turi būti daromos išimtys žmonėms, kurie yra tuo metu psichozės būsenoje, arba žmonės, kurie tuo metu yra manijos, pavyzdžiui, epizode ir leidžia pinigus betodairiškai, arba jų veikla gali atnešti iš tikrųjų labai rimtų pasekmių jų turtui, aplinkinių žmonių turtui, geroviai arba gyvybei, sveikatai. Tačiau bendrasis Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencijos komentaras teigia, kad šiam principu negali būti taikoma jokių išimčių, netgi jei psichiatrai ir teisėjai reikalauja, kad individui būtų laikinai atimta teisė. Tai aš manau, kad mes turime numatyti, kaip tai bus daroma ir kokiais būdais būtų šis reikalavimas įgyvendinamas. Kita yra problema ta, kad sveikatos sistemoje neatsižvelgiama į žmogaus teisių tam tikrus rodiklius. Tai pavyzdžiui, metinėse psichiatrijos ligoninių ataskaitose apskritai žmogaus teisių problematika niekaip neatsispindi. Nes aš manau, kad psichiatrija iš tikrųjų yra ypatinga medicinos sritis, kurioje turi galioti ypatingi žmogaus teisių apsaugos reikalavimai. Ir ypatingas psichiatrų veiklos baras tai yra priverstinės hospitalizacijos. Tai dėl to, man atrodo, valstybei ir savivaldybei, nes dalis įstaigų yra įsteigtų dėl savivaldybių, ar yra tiesiogiai, aišku, įstaigos, kurios įsteigtos ir sveikatos apsaugos ministerijos, labai būtų svarbu žinoti, kiek tokių hospitalizacijų yra, kiek kartų kreiptasi į teismus, kiek teismai patvirtino šitų kreipimusi, kiek nepatvirtino, kiek ilgai tokie pacientai buvo gydomi ir kiti aspektai. Taip pat svarbu žinoti, kad pavyzdžiui, potenciali žmogaus teisių pažeidimų sritis, tai yra priverstinai atvežti pacientai psichiatrijos ligoninės priėmimo skyrių, kartais net su greitaja palydint policijai, kai juos ir antrankiais surakina. Ir tada paprastai kolegos, psichiatrai ir slaugytojai atlieka tokį veiksmą, kur jie bando įtikinėti, pasirašyti savanoriškos hospitalizacijos sutikimo formą. Anglų kolegos vadina tai leverage. Ir leverage tai yra toks spaudimo tam tikra manipuliacija forma. Ir moko psichiatrus to nedaryti, nes iš principo tai problemos neišsprendžia. Iš principo tas pacientas vis tiek, jisai nors ir pasirašo galbūt tuo momentu tą sutikimo hospitalizuotis ir gydytis psichiatrijos ligoninėje formą, tačiau jis neturi pakankamai
galimybių realizuoti savo teisę ir taip pat tai negerina nei gydymo kokybės, neužtikrina gydymo rekomendacijų laikymosi ateityje. Formaliai vertinant, aišku, psichiatrams tada nebereikia kreiptis į teismą, bet toks pacientas iš esmės gydytis nesutinka ir labai svarbu būtų žinoti tikrą skaičių tokių atvejų. Tai Suomijoje arba Skandinavijos kitose valstybėse tokių atvejų skaičius taip pat yra registruojamas, jis patenka į ligoninių statistiką ir galima žinoti, kiek tokių atvejų buvo ir sistemingai mokant specialistus, ligoninių administracijas galima tą tokių spaudimo atvejų skaičių sumažinti, o Suomijoje jis netgi siekia netgi nulį, praktiškai psichiatrai kreipiasi į teismą, jeigu pacientas nesutinka gydytis ir jeigu yra teisinės indikacijos kreiptis į priverstinio gydymo į teismą. Taip pat kitas aspektas yra, kad vis dėlto psichiatrai dar yra atsakingi už visuomenės saugumą. Nuo asmenų, kurie nusikaltimo dar nepadarė, bet savo veiksmais dėl psichikos sutrikimo kelia pavojų kitų sveikatai, gyvybei ar turtui. Tai taip pat ir nežinoma yra, kiek tokių pacientų, pavyzdžiui, pabėgo iš ligoninės, kokios to priežastys buvo, kiek agresijos atvejų iš pacientų pusės buvo prieš personalą, ar buvo sužalojimo atvejų iš abiejų pusių, kiek kartų buvo taikytos fizinio suvaržymo priemonės, kas buvo įstaigoje padaryta, kad jų būtų taikoma mažiau. Į visus šitos klausimus, man atrodo, reikia iš tikrųjų surasti atsakymą artimiausioje ateityje. Ir baigdamas noriu pažymėti šiuos iššūkius. Tai pirmas, manau, svarbiausias iššūkis tai yra per mažas psichiatrijos ambulatorinės pagalbos finansavimas, ypač atsižvelgiant į dabar naujus politikų keliamus uždavinius. Vienas, aišku, uždavinys tai yra ir žmogaus teisų standartai, bet kitas labai svarbus uždavinys nuo 2017 metų sausio 1 dienos įsigalioja smurto artimoje aplinkoje įstatymas, kuris numato žmonės nebausti už smurtą šeimoje, tačiau juos konsultuoti, padėti jiems suprasti jų impulsyvius veiksmus arba dėl ko jie tai padarė ir greičiausiai, kad tai taip pat turės daryti ambulatoriškai dirbantis psichikos sveikatos centrai. Sprendimas dar galutinis sveikatos ministerijoje nėra priimtas, tačiau gali būti taip, kad labai padidės srautas pacientų, kuriems bus taikomos tokios poveikio priemonės. Kita didelė ir didėjanti vis dalis pacientų ambulatoriniai grandy, tai yra asmenys stebimi probacijos tarnybos. Iki šiol papildomai už juos niekas nemoka ir psichikos sveikatos centrai sutinka juos priimti, nes tiesiog tai yra įpareigojimas iš teisėsaugos struktūrų ir tokius pacientus prižiūrėti tinkamai, atitinkamai standartams, žmogaus teisų standartams iš tikrųjų yra sudėtinga, tam reikalinga ir žinios, ir kvalifikacija, ir aišku, kad darbo laikas papildomas. Taip pat dalis problemų dar yra susijęs su priverstinio gydymo po nusikalstamos veikos, kai pacientai iš Rokiškio psichiatrijos ligoninės po priverstinio gydymo yra išrašomi ir jiems yra skiriamas vadinamas priverstinis ambulatorinis režimas. Jie privalo lankytis ir vartoti gydymą ir dalyvauti gydymo procese, tačiau dalis tų pacientų ne visada laikosi tų sąlygų, tai dėl to tam irgi reikalinga yra aptarti, kaip tai bus daroma ateityje, nes kitaip tada psichikos sveikatos centrai iš tikrųjų nesilaikys tų žmogaus teisų standartų. Antras iššūkis tai yra nepakankamas teisininkų įsitraukimas asmens sveikatos priežiūrą. Ir būtent į psichikos sveikatos priežiūrą. Čia teisės taikymo praktika turi būti detaliai išdiskutuota ir iš tikrųjų teisėjai turi priimti sprendimus, kad matytų pacientus, negali būti sprendimų už akių priimama. Trečias iššūkis tai yra realių deinstitucionalizacijos žingsnių nebuvimas. Labai sunku žodis deinstitucionalizacija. Jis ir, kaip supratote, ir realiai galbūt ir nevyksta. Kita vertus, jeigu jisai pradėtų vykti realiai, tai atsilaisvintų žmogiški resursai. Nes dalį tų specialistų, kurie dirba šiuo metu įstaigose, tikrai būtų galima perkvalifikuoti, apmokyti ir tada regionuose galėtų šitie žmonės tikrai pakeisti savo veiklą, nebedirbti įstaigose, tačiau
teikti įvairias kitas paslaugas, kurios labai reikalingos yra bendruomenėje. Ir ketvirtas iššūkis, tai yra prievartos priemonių psichiatrijoje taikymo detalus reglamentavimas ir stebėsena, siekiant jas palaipsniui eliminuoti. Jungtinių tautų specialusis pranešėjas, profesorius Dainius Pūras, akcentuoja, kad jungtinių tautų ekspertų ir taip pat bendrai politikos siekinys yra eliminuoti prievartą iš psichiatrijos. Aš nežinau, ar tai yra visiškai įmanoma, bet manau, kad ją galima tikrai sumažinti. Ir dėl to labai svarbus yra jūsų darbas, dėl to labai svarbi šita konferencija. Ačiū Jums uždėmesi. Ačiū labai, profesoriai. Iš tiesų, jisai paryškino labai svarbų komunikacijos nebuvimą tarp tikslinių grupių, kurie veikia psichikos sveikatos priežiūros srityje, kada nekomunikuojama apie svarbius iššūkius ir neusimama tikslinių grupių švietimu. Tęsti žmogaus teisių problematiką psichikos sveikatos priežiūros sistemoje norim pakviesti Karilę Levickaitę. Prašom, tai Karilė Levickaitė atstovauja viešąją įstaigą psichikos perspektyvos, jinai yra jos vadovė ir šita nevyriausybinė organizacija siekia, kad pažeidžiamiausios grupės turėtų teisę į prieinamas įrodymais pagristas bei individualius poreikius atitinkančias paslaugas. Tai prašom pasidalinti savo patirtim. Dėkui, laba diena visiems. Iš tikrųjų organizacija vadinasi psichikos sveikatos perspektyvos. Tai psichikos perspektyvos, aišku, irgi gerai. Tai čia toks visiškas niuansas. Ačiū už patikslinimą. Nieko tokio. Taip. Oi, kažkokia nauja tarnyba įtraukia, atsiprašau, šiandien bandau. Va. Iš tikrųjų, mūsų organizacija jau 16 metų veikia Lietuvoje ir užsiemame kasdieninę veiklą, užsimdami kasdieninę veiklą mes įgyvendiname ne vieną projektą, tiek naujų paslaugų inicijavimą, tiek žmogaus teisių standartus, reiškia kažkaip stebinčias priemonės. Ir per tą 16 metų taip jau atsitiko, kad mes vis karts nuo karto gauname kreipimus ir skambučių iš žmonių, kurie nori pagalbos, kurių teisės turbūt yra suvaržomos. Ir tik iš tikrųjų prieš porą metų mes supratom, kad mes šiandien vat, dirbam tokį darbą, nes nu, būdavo, kad lik ir tu dirbi kažką, bet dar šalia to atsakinėjai skambučius ir bandai tiem žmonėm padėti nukreipiant į tam tikras institucijas ar teisininkus, ar patys sprendžiam tos klausimus. Ir iš tikrųjų tik prieš porą metų mes pradėjome kažkaip registruoti rimtai tuos reikalus ir žiūrėti, kaip vyksta mūsų besikreipiančiųjų reikalai, tarkim, toliau kaip vystosi. Tai tą darom visiškai savanoriškai, praktiškai esam tik tai gauname tokį visiškai simbolinį finansavimą iš Aukok LT. Tai yra šitą savo veiklą bandome tokiu būdu tik tai paremti ir aš pateiksiu tris atvejus nuo žemės, taip sakant, kurie buvo per pastaruosius gal trejetą metų mūsų, kaip sakyt, akiratyje. Tai tikiuosi, kad tai leis pažvelgti į tas visas problemas, kurios šiandien yra tikrųjų labai aktualizuotai ir fokusuotai gvildenamos iš apačios ir pažiūrėti, kaip tai veikia kažkas ar neveikia mūsų sistemoje. Noriu pabrėžti, kad psichikos sveikatos priežiūra mes suprantame, sistemą mes suprantame nebūtinai kaip sveikatos priežiūros, reiškia sveikatos apsaugos ministerijos pavaldume esančias įstaigas. Psichikos sveikatos priežiūros reikalai gali susiję būti ir su socialinės apsaugos ministerijos, ir su teisingumo ministerijos lauku, tai mes tikrai neapsibrėžkime, kad čia vienos žinybos reikalas. Prisiminkime, kad tarptautinis ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisų paktas teigia, jog kiekvieno žmogaus teisė aukščiausia pasiekiama fizinės ir psichinės sveikatos lygių turi būti prieinama kiekvienam. Atvejais į mus kreipiasi moters sesuo, kuri yra daugiau nei 50 metų. Ji numanomai serga psichikos liga ir preliminari Kauno teismo ekspertizės išvada apie diagnozę. Moteris gyveno viena, atsisako gydytis, nebendravo su šeimos gydytoja, su seniūnijos socialinė darbuotoja. Ji nėra registruota nei darbo biržoje, nėra nustatytas joks nedarbingumas, ji neturi jokių socialinių garantijų, ji netgi neturi nei paso ar tapatybės kortelės.
Ir emocinių protrūkių metu buvo kviesta tiek policija, tiek greitoji ir tiesiog atvažiuoja ir išvažiuoja. Ir niekas, reiškia, kažkaip rimčiau nevyksta. Be abejo, tokios, reiškia, žinybos jos ir neturėtų turbūt būti pagrindinės reaguojant į tokią situaciją, kuri yra latentinė, reiškia, reikalaujanti daugybės visokių pastangų. Ir be abejo dar ir tai, kad atvažiavus ta moteris yra nusiraminusi ir žodžiu, nėra ką su tuo daryti. Vieną kartą jau giminių, reiškia, didelių prašymą buvo apsilankęs psichiatras iš psichikos sveikatos centro. Ir moteris buvo priregistruota prie miestelio psichikos sveikatos centro. Ir buvo sutarta su šia įstaiga, kad kartą per mėnesį moterį aplankys psichiatras. Tokių apsilankimų nebuvo, nes centras neturi automobilio ir darbuotojai apkrauti, reiškia, šiems klausimams nėra kaip spręsti lėšų resursų. Tai yra per porą mėnesių, po to, kai mes kalbėjome su tą moterim, nevyko, su jos seserim nevyko nei vienas psichiatro apsilankimas. 16 metų sausio 14 dieną mes kreipiamės raštu į valstybinį psichikos sveikatos centrą, prašydami pateikti savo matymą ir savo siūlymus, kaip spręsti tokią situaciją. Tai čia aš tiesiog pabandžiau, reiškia, tokie trys esminiai dalykai buvo tame rašte, mums atsakant parašyti, raštą gavome vasario mėnesio pradžiai. Tai vienas dalykas, kad plečiant bendruomenės paslaugas ir jų prieinamumą, ES struktūrinės paramos lėšomis buvo įsteigti 27 psichiatrijos dienos centrai. Ir, reiškia, jų yra daug tų paslaugų. Akivaizdu, kad tų paslaugų, reiškia, organizavimas nėra turbūt tiek orientuotas į prieimą prie žmogus namuose, jeigu jis turi problemų, žmogus turi atvykti ir tada gauti kažkokias tai paslaugas. Tai turbūt, kad vėlgi į klientų orientuotų paslaugų čia trūksta. Galima daryti tokią vienreikšmišką išvadą. Taip pat yra, reiškia, pateikta, kad pagal tam tikrą įsakymą ministro pagal privalomo draudimo fondo lėšomis turi būti apmokama 12 gydytojo psichiatro ir 12 psichikos sveikatos slaugytojo vizitų namus per kalendorinius metus pas neįgalius pacientus. Faktas, kad reiškia, galbūt ir taip, bet tai moteriai negalė nėra nustatyta. Ta prasme, kad kas eina pirmą, vežimas ar arklys, ir kur čia mes užstrigom. Ir pažymama, kad savivaldybės, reiškia, turėtų šitų reikalų imtis ir kažkaip tai bendradarbiaujant su universitinėmis organizacijomis spręsti šitos klausimus. Tai ką mes toliau darėme, mes toliau inicijavom žurnalistinį tyrimą, kadangi panašu, jog sistema yra tokia, kurioje galima pasiklysti ir yra daug institucijų, daug, reiškia, vietų, kur kaip ir galima kreiptis pagalbos, bet jos nėra. Ir kalbinant žurnalistai įvairias valdžios institucijos buvo numatyta, kad savivaldybės darbuotojai turi atvykti padėti sutvarkyti dokumentus, o tuomet pradėti neveiksnumo nustatymo procedūras. Ir tikriausiai, kad mintis yra apie globos namus. Tai sunku labai įvertinti, kaip dabartiniam sąlygom būtų galima kitaip šitą atvejį tvarkyti, bet faktas, kad atvejis yra išleistas, tai yra žmogus, kuris turi psichikos sveikatos sutrikimų, galimai, ta prasme, psichosocialinę negalę, negauna įvairių paslaugų jau kurį laiką, reiškia, ir labai sunku pasakyti, kaip būtų, jeigu būtų, ne, jeigu prieš 5 metus atvyktų socialinis darbuotojas, psichologas, reiškia, galbūt motyvuojantis asmuo nukreiptis į kažkokią, reiškia, dienos centrą ir panašiai. Tai yra, mes laukiame, kol žmogus ateis pas mus, bet žmogui reikia pagalbos ir nueiti pas jį, ir staiga sistema užlūšta šitoje vietoje. Neįgaliųjų teisių konvencija, 23 straipsnis, būsto ir šeimos neliečiamumas. Valstybė šios konvencijos šalys imasi veiksmingų ir atitinkamų priemonių, kad pašalintų neįgalių diskriminavimą visais klausimais, susijusiais su santoka, šeima, tėvystė, motinystė ir asmeninis santykis. Į mus kreipiasi jauna pora, kuriai ką tik gimė vaikelis, sutuoktinių pora. Jų istorija yra tokia, kad 2011 m. gruodžio 9 dieną jie susitikė socialinės globos namuose. Vienas turi psichosocialinę negalę žmogus, kitas intelekto negalę. Ir būdami sutuoktiniai, jie, reiškia,
praėjus metams po santuokos išsikėlė gyventi atskirai, kas yra turbūt labai retas atvejis, turint minti mūsų globos namus, taip, nes ten dažniausiai žmonės iškeliauja ne į bendruomenę, bet į kapines. Išėjo 12 metų lapkričio 9 dieną iš socialinės globos namų, sutuoktiniai savarankiškai nuomojosi būstą viename rajone. Sužinojo, kad laukėsi, atvyko į Vilnių, čia buvo įtraukti gyvenamos vietos neturinčios menų apskaitą ir nuo 2013 metų gegužės 23 dienos apsigyveno nakvynės namuose. Kaip teigiame nakvynės namų rašte, kad su kuriais su daugeliu institucijų mes susirašinėjom šio klausimu, porai buvo skirtas atskiras kambarys, jie gavo socialinio darbuotojo konsultacijas, labai laukė vaiko gimimo ir patys pasirūpino naujagimio kraiteliu. 2013 m. rugsėjo 18 dieną sutuoktiniams Santariškių klinikose gimė dukra. Gimdymo namuose medikai atkreipė dėmesį į faktą, kad motina turi psichiatrinę diagnozę ir kad šeima registruota nakvynės namuose. Buvo suabejota tėvų gebėjimu savarankiškai pasirūpinti vaiku, tačiau užuot pasirūpinus papildomomis socialinėmis paslaugomis, buvo pritaikytas sankcijų mechanizmas ir išrašant motiną iš ligoninės, dukra prieš abiejų tėvų valią buvo atskirta nuo tėvų ir atiduoti globoti Vilniaus sutrikusio vystymo su kūdikių namams, o dukros motina išvežta į Respublikinę Vilniaus psichiatrijos ligoninę. Šioje įstaigoje buvo atsisakyta hospitalizuoti motiną, jai nebuvo paskirtas ambulatorinis gydymas, kadangi nebuvo nustatyti jokių psichikos būsenos paūmėjimų. Vėliau motina buvo siuntinėjama iš vienos medicininės įstaigos į kitą, iš tikrųjų tame siuntime buvo iš Santariškio, kur buvo siuntimas pirmiausiai į Naują Vilnią, buvo užsakymas toks, kad psichiatrai turėtų patvirtinti, ar jinai geba auginti kūdikį. Ir reiškia, gebėjimas rūpintis kūdikį turi būti patvirtintas psichiatro. Reiškia, toks buvo užsakymas. Tai turbūt labai sunku, sunkus psichiatro darbas iš tikrųjų, jeigu tokius dalykus turėtų nustatinėti. Ir dėl to keliavo tas, ta moteris iš vienos įstaigos į kitą, buvo psichiatrai nenorėjo tokios turbūt ir atsakomybės prisimti. Ir galų gale Antakalnio poliklinikoje buvo išrašas pateiktas, kad motinai paūmėjimo nėra. Taigi, kaip ir su tuo susijusiai, nerasta priežasčių, dėl kur motina negalėtų rūpintis dukra. Šalia to, ta prasme, kūdikių namuose buvo keliami apribojimai bendravimai su vaiku. Lankymas tik darbo dienomis nuo 12 iki 14 valandos atskiru raštu buvo nurodyta, kad tėvams daroma išimtis, leidžiant lankyti vaiką du kartus per dieną, per savaitę. Nors įprasta tvarka naujagimis apskritai lankyti yra draudžiama. Ir įdomu yra tai, kad teko susipažinti su kūdikių namų taisyklėmis, tai čia mes jau kaip ir einam į kitą dar institucijos daržą, vaikų teisių klausimai, taip. Ir tos taisyklės iš tikrųjų reglamentavo, kad kūdikiai, ką tik paimti, dvi savaitės iš vis negalima jų lankyti, kad ten negalima atnešti savo maisto ir panašiai, ir panašiai. Ta prasme, aš turiu tų iš tikrųjų įstaigos taisyklės, kurios beje po mūsų teisininko kreipimus įklausiant, kokiu pagrindu čia yra taip, o ne kitaip, jos pasikeitė. Ta prasme, jos sušvelnėjo ir tai buvo kaip ir teigiamas šalutinis efektas. Ar jisai galutinai sprendžia klausimą, sunku pasakyti, turbūt ne. Motinai taip pat beje medikai uždraudė nerekomendavo ir galimybių, nes nebuvo suteikta maitinti krūtimi. Čia irgi toks niuansas. Ką mūsų organizacija nuveikė, mes gavome pro bono paslaugas iš pradžių ir šiek tiek sumokėjimo paskui iš projekto, tai yra nevyriausybinių organizacijų skirtų žmogaus teisėm, žmogaus teisų stebėjimo instituto vadovaujamos programos NVO, projekto turimo. Sutarėm, kad kažkiek sumokėsim teisininkai simboliškai, nes žinoma, teisinis procesas yra imlus darbo. Ir sutarėme su teisininkė, kad jinai šitą darbą imsis ir buvo teiktas skundas, aprašant visą šitą reikalą. Ir vaikas buvo sugražintas tėvams 2013 metų spalio 29 dieną, tai yra praėjus daugiau nei mėnesių. Per tą laiką iš tikrųjų teko susirašinėti daugybę institucijų, tai yra buvo klausima, ir
ir kokia tų arba kitų institucijų vaidmuo, arba ten, nuo vaiko teisų iki nakvynės namų. Ir iš tikrųjų buvo sudarytos tokie buvo niuansai, kad nakvynės namai staiga atsisakė juos toliau laikyti, ta prasme kaip šeima. Ir vienintelis buvo variantas patekti į naujoje Vilniuje esančią naują pakankamą įstaigą, savarankiško gyvenimo namus savivaldybės. Ir toje įstaigoje buvo sudarytos fizinės sąlygos, tačiau institucijos bruožų ten buvo labai daug. Pavyzdžiui, žmonių paprašė paimti pasus, valdyti jų finansus ir panašiai ir panašiai. Tai irgi čia yra atskira šaka, kur galime kalbėti apie naujų bendruomeninių paslaugų kūrimą ir jų institucinės bruožus toliau. Tai iš tikrųjų su šituo atveju jums teko labai daug pamatyti. Iš tikrųjų, jeigu klausėt, kas atsitiko toliau, tai toliau nebuvo sėkminga šito šeimos istorija. Mergaitė vis dėlto pateko į SOS vaikų kaimą. Ir tam buvo milžiniškas kiekis įvairių priežasčių ir taip pat teko ne kartą dalyvauti su savivaldybės darbuotojais, kurie vienaip ar kitaip dirbo socialiniais darbuotojais tuose savarankiškos globos namuose, kuriems kilo daugybė klausimų, kaip įkirtųsi tokia šeima. Daugybė klausimų. Ir turbūt situacija dar ta, tai apsunkina, kad iš tikrųjų tie žmonės, jų visa patirtis gyvenimo atėjusi iš institucinės kultūros. Jie patys užaugė institucijose nuo vaikystės. Vaikų globos namuose, paskui neįgalių vaikų globos namuose, paskui neįgalių saugusio globos namuose. Ir tos institucinės kultūros, savarankiškumo ugdymas iš tikrųjų labai sudėtingas. Ir nepaisant to, kad žmonės labai daug savarankiškumo turėjo ir drąsos ir darė labai daug žingsnių, turbūt sistemai neužteko pagalbos. Paskutinis atvejis - visuotinių žmogaus teisų deklaraciją prisiminkim, kad niekas negali būti kankinamas arba patirti žiaurų nežmonišką ir žeminantį jo orumą, elgesį ir būti taip baudžiamas. Čia veiksmas vyko prieš 1,5 metų. Su mumis susisiekė mama vaikino, turinčio sunkią proto negalį ir autizmo spektro diagnozę, kuris gyvena vienoje iš šių metų veikiančių daugiau nei 30 socialinės apsaugos ir darbo ministerijos pavaldume esančių įstaigų socialinės globos namuose. Jos sūnui globos įstaigoje neapibrėžtai ilgą laiką taikomos suvaržymo priemonės ir vaikino mama pasakoja, kad pats fiksavimo pobūdis atrodo skirtas maksimaliai sukelti kančią. Jos žodžiais tariant, naudojami tramdomieji diržai, rankas tvirtinant už nugaros, bei tuo pačiu metu stipriai suvaržant pilvą, prie lovos fiksuojama jo rankos ir kojos, kurios kartais būna iškeliamos ir pririšamos virš galvos. Jos žodžiai. Nežinau, kiek laiko jis tai prabūdavo. Vaikinui išdėtos sauskelnės pasivaikščioti nevedamas. Man personalo buvo pasakyta, nevais ir agresyvus, nėra atitinkama personalo jo rūpintis. O atrišamas ir nuvedamas apiplauti vakare, kai personalai sumažėja darbų. Taip atrodo vaikino rankos, kurios akivaizdžiai yra ištinusios nuo taikomų suvaržymų. Ir tie suvaržymai turbūt buvo taikomi labai ilgą laiką. Situacija mums pateikė tuo met, kai tas vaikinas socialinės globos namų buvo išvežtas į psichiatrijos ligoninę esant jo būsenos paūmėjimui. Ir motina, lankydama sūnų ligoninėje, jau psichiatrijos ligoninėje, sako taip, lankydama sūnų palatoje, palovo pastebėjo besimėtinti tramdymo diržą. Paskambinau pensionatą, socialinės darbuotojos padėjėjai ir pasiteiravau, ar šis diržas dar naudojamas. Ji pasakė, kad nebenaudojamas yra nurašytas. Todėl diržą pasiėmė. Kitą dieną iš pensionato paskambino darbuotojai ir pareikalavo grąžinti diržą. Tramdymo diržas atrodo štai taip, jis yra vardinis. Mes uždengiame anonimiškumo dėlį į vardą pavardę, bet čia tušinuku labai aiškiai užrašyta to žmogaus vardas ir pavardė ir jis atkeliavo iš globos namų į psichiatrijos ligoninę. Dantų šepetukas nekeliavo kitos asmeninės priemonės, bet tramdymo diržas atkeliavo. Ir iš tiesų tos situacijos sprendimas labai sudėtingas dėl kelių priežasčių. Vienas dalykas, tai aišku, mes kreipėmės į Seimo kontrolierių įstaigą su visą šitą informaciją ir, man atrodo, mūsų išgirdo kontrolierių įstaigą. Atvejį paviešinome anonimizavimą ir paviešinimą su motinos sutikimu be abejo. Ir taip pat ir sveikatos apsaugos ministerijai, socialinės apsaugos ministerijai buvo nusiųsta šitą informaciją. Atsakymų nebuvo, nebuvo oficialus kreipimas, tik kad darykite kažką, bet tiesiog buvo informacija nusiųsta.
Ir iš tikrųjų, nu, žiūrint toliau, kaip galima būtų kelti klausimus ir tai daryti iš to bylą ar kažkokius prokuratūrinius veiksmus, ane, tai mama atsisakė kviesti policiją ir fiksuoti įvykius. Ir pradėjus domėtis ir viešinti šios faktus, mamai buvo užsiminta, kad viešumas labai pakenkia globos namams, bei sūnus yra nepageidaujamas juose. Globos įstaiga užsiminė apie ketinimus kreiptis į teismą dėl jaunuolio perkeliamų į Rokiškio psichiatrijos ligoninę, jaunuolio mamą argumentuojant agresyvų vaikino elgesiu. Tai iš tikrųjų tas toks kaip ir pagrasinimas, galima nesakyti, ar kaip čia įvardinti, neįvyko mūsų žiniomis, jisai ir liko tose socialinėse globos namuose. To vaikino mama gavo pagalbą iš privačių asmenų, iš trijų didžiausių Lietuvos miestų. Reiškia, tiesiog privatus asmuo kažkaip padėjo ir tarpininkavo su globos namais, sunku pasakyti kaip, bet reiškia, šitoje vietoje mūsų kažkokie siūlymai ir rekomendacijos ir bandymas ieškoti kelių nutrūko, nes tiesiog pati sistema, tarsi tu tampi pažeidžiamas, jeigu nori dirbti su sistema. Aš prašysiu trumpai apibendrinti, laikas išseko. Visiškai baigiu. Tai iš tikrųjų apibendrinant ir galima pasakyti, kad realybėje mes susidurėm su tuo, kad nėra užtikrinama reikalinga teisinė asmeninė pagalba. Tai yra, jinai kaip ir yra prieinama savivaldybėje ar nemokamo advokato suteikimu, bet realiai tai neveikia dėl vienas dalykas dėl teisinių specifinių žinių neįgaliųjų klausimais, kitas dalykas dėl tų žmonių prieinamumo prie teisininkų, tai yra ypač jeigu yra uždarose įstaigose. Trūksta mechanizmų ir paslaugų, ne tik tai teisinių, bet ir, kaip ir minėjo profesorius Arūnas Germanavičius, pavyzdžiui, paciento patikėtinio paslaugų, kurias mūsų organizacija sėkmingai visai pilotavo Vilniaus miesto psichosveikatos centre ir atrodo, kad ir praktika buvo gera, bet toks jausmas, kad jos niekam nereikalingos ir savivaldybė nustoja remti. Ir faktas, kad universitinės organizacijos nepajėgios apriepti visų besikreipiančių problemų ir problemų yra daugiau, negu mes galime atliepti, bet manau, kad jų iškelimas ir pasižiūrėjimas, kaipgi sistema veikia ar neveikia, yra naudingas mums visiems čia ir dabar minint tokią svarbią dieną. Ačiū. Ačiū labai. Aš tikrai labai nelinksmas istorijas, kurios iš tikrųjų viešumas matyt, čia ko gero yra vienintelis ginklas išjudinti sistemą ir man pačiai tekia yra matyt, kaip yra skundžiamas, kaip drįsta paviešinti, tai ko gero psichikos sveikatos įstaigose iš tikrųjų reikalinga reforma ir džiaugiuosi galėdama pakviesti žmogų, kuris žmogaus teisų srityje dirba būtent iš teisės pusės. Tai amžinatilsi po žinomo advokato Kęstučio Čilinsko išėjimo anapilin, nelabai mes ir turim tokių teisininkų, kurie imtųsi atstovauti viešą interesą ir žmogaus teises be komercinio aspekto. Tai labai džiaugiuosi galėdama pristatyti tokį žmogų, kuris eina tom pačiom pėdom ir džiugina ir gerai žinomas iš viešos erdvės. Tai Natalija Bitikova, žmogaus teisų stebėjimo instituto direktoriaus pavaduotoja teisės klausimais. Ir Natalija pereis prie kitos labai svarbios temos, tai yra būtent duomenų apsaugos ir mūsų visuomenės turbūt supratimo apie duomenų apsaugą. Labai diena visiems, ačiū už gražų pristatymą, Aistė. Aš pabandysiu atskleisti savo pranešime santykį tarp asmens duomenų apsaugos ir diskriminacijos draudimo principo. Ir pradėsiu nuo Jungtinių tautų neįgaliųjų teisų konvencijos, nuo 22 straipsnio, apie kurį kol kas Lietuvoje nėra tiek daug ir kalbama. Aš manau, kad ir pats neįgaliųjų teisų komitetas kol kas prie šio straipsnio dar dirba, bet norėčiau atkreipti dėmesį į šito straipsnio antrąją dalį. Ir antroji 22 straipsnio dalis kaip tik ir kalba apie duomenų apsaugą. Konkrečiai apie labai specifinės asmens duomenų kategorijos sveikatos duomenų apsaugą. Žiūrint į šią nuostatą ir lyginant ją su kitais žmogaus teisų užtikrinimo dokumentais, kaip antai Europos Sąjungos žmogaus teisų chartija, Europos žmogaus teisų konvencija, tai savo reguliavimu neįgaliųjų teisų konvencija yra kažkur taip per vidurį. Europos Sąjungos pagrindinių teisų chartija pripažįsta teisę asmens duomenų apsaugą kaip savarankišką teisę, tuo tarpu neįgaliųjų teisų konvencija ją padeda po teisėjų privatumą. Tačiau lyginant su Europos žmogaus teisų konvencija, tai yra progresyvesnis reguliavimas, nes teisė yra konkrečiai numatyta pačiame akte, o ne tik tai komiteto jurisprudencijoje. Tad pakalbėkime, ką teisė į sveikatos duomenų apsaugą reiškia
praktiškai ir kodėl konvencijoje yra skiriama tokia didelė reikšmė ir tokia svarbi vieta. Europos neįgaliųjų forumo atstovas Rodolfo Catani vienoje iš savo prezentacijų, vienoje iš savo kalbų, kuriame jis kaip tik ir kalbėjo apie santykį tarp negalios ir asmens duomenų apsaugos, išskyrė kelias rizikas ar kelias problemas, kurias mato neįgalieji asmenys, kalbant apie teisę į duomenų apsaugą. Viena iš tų problemų yra asmens duomenų apie sveikatą tvarkymas ir diskriminaciją darbo rinkoje. Kita yra asmens teisės į duomenų apsaugą, asmens duomenų apie sveikatą tvarkymas ir diskriminaciją darbo rinkoje. Konkrečiai apie ką jisai kalba? Jis kalba apie tai, kas yra mokslininkų dabar vadinama profiliavimu. Tai yra kompiuterio ar analogiškos sistemos atliekamos duomenų tvarkymas siekiant įvertinti ir numatyti asmens elgesį, darbo rezultatus, ekonominę situaciją, sveikatos būklę ir interesus, panaudojant jo duomenis iš skirtingų šaltinių. Tai yra algoritmų pagalba yra išanalizuojami duomenis, kurio žmogus skelbia Facebook'e, Twitter'e, Instagram'e, kitose socialiniuose tinkluose, jo naršymo istorija arba liaudiškai tariant googlinimas ir nusprendžiama, ar tas asmuo turi sveikatos sutrikimą. Galbūt šitą informaciją net nėra kažkur viešai prieinama, bet iš jo istorijos, naršymo istorijos, tam tikrų pranešimų, skelbimų istorijos, naujienų, kurios jis peržiūrė istorijos, yra nusprendžiama, kad jis turi vieną ar kitokį sveikatos sutrikimą ir tuo pagrindu jis yra išeliminuojamas iš darbo rinkos arba, pavyzdžiui, jam yra suteikiamas sveikatos polisas už aukštesnę kainą, negu jeigu būtų šitie duomenys nenustatyti. Labai įdomi yra knyga, visiškai neseniai paskelbta mokslininkės Cathy O'Neill, masinio matematinio naikinimo ginklai, kuriame jinai kaip tik ir kalba apie algoritmus ir kaip algoritmai diskriminuoja rasinės, etninės, seksualinės mažumas ir žmonės su negalia būtent jiems patenkant į darbo rinką ar į perkant prekes ir paslaugas. Kitas dalykas apie diskriminaciją draudimo rinkoje ir teisę į duomenų apsaugą draudimo rinkoje. Europos žmogaus teisų teismas šiemet išnagrinėjo labai įdomią bylą. Vukota Bojič prieš Šveicariją, kurioje viena iš draudimo bendrovių nusamdė privatų detektyvą, kad jis sektų asmenį ir įsitinkytų, ar tas asmuo iš tikrųjų turi negalę. Tai šiuo atveju buvo pripažinta kaip 8 straipsnio arba teisės į privataus gyvenimo apsaugą pažeidimas. Ką aš dar galėčiau išskirti kaip vieną iš rizikų, kurios ponas Catani nepaminėjo, ir apie kurią vėlgi Lietuvoje nėra kalbama, bet tarptautinio lygmenio tai yra pakankamai gerai pripažįstamas reiškinys, tai yra kainų diskriminacija. Asmeniui perkant vaistus ir sveikatos priežiūros priemonės, jam gali rodyti aukštesnę kainą, jeigu jo paieškos istorija nurodo, kad jis turi vieną ar kitą sveikatos sutrikimą. Taigi, jeigu aš, pavyzdžiui, per pastaruosius metus kelis kartus pasigūglinau, kas yra depresija ir galbūt paieškojau tam tikrų patarimų, kaip aš galėčiau savo padėti. Vien tinklalapiai, kurie seka paskui mano skaitmeninius pėdsakus ir nuseka iki e-parduotuvės, kurioje aš perku savo vaistus nuo depresijos, gali man rodyti aukštesnį iš tų vaistų kainą, negu jeigu jie rodytų asmeniui, kuris tokios paieškos istorijos neturėjo. Taigi, rizikos yra reikšmingos, ir apie jas nėra labai daug kalbama, tačiau jas yra bandoma spręsti. Šiemet Europos Sąjungos lygmeniu buvo priimtas bendrasis duomenų apsaugos reglamentas, kuris bus taikomas nuo 18 metų pavasario ir kuriame kaip tik sveikatos duomenims ir apskritai asmens duomenims yra užtikrinama aukštesnė apsauga, negu kokia jinai buvo pagal 95 metų direktyvą. Pripažinkime, 95 metais reguliavimas tikrai netitinka šių dienų realijų. Google'as buvo įsteigtas 96
96 metais. 95 metais vos 5% gyventojų turėjo priimą prie interneto. Pasikeitus realijomis keičiasi ir teisinis reguliavimas. Kągi mums reglamentas sako apie sveikatos duomenys? Jis sako, kad tai yra speciali asmens duomenų kategorija, kuriems dar turi būti taikoma aukščiausia apsauga. Jų tvarkymas tai yra rinkimas, naudojimas, kaupimas, yra uždraustas, nebent duomenų subjektas duoda aiškų sutikimą arba kitais siaurais reglamentai tvirtintais pagrindais. Reglamentas taip pat nurodo, griežčiau sureguliuoja profiliavimą, apie kurį aš kalbėjau, jisai suteikia vartotojams arba duomenų subjektams daugiau teisių, pavyzdžiui, teisė būti aiškiai informuotiems, kur jo duomenys keliauja ir kas su tais duomenimis vyksta, bet nustato papildomą pažeistų teisių gynybą. Iš kitos pusės, subjektams, kurie renka duomenys, ir čia aš atkreipiu jūsų dėmesį, kad mes nekalbam tik taip apie privačias bendrovės, mes kalbam apie valstybės institucijas ir tarp kitko ir nevyriausybinės organizacijos, kurios renka sveikatos duomenis, jos turi pareigą tuos duomenis rinkti tinkamai ir laikytis aukštų standartų ir aukštų atskaitingumo standartų, apie kuriuos aš detaliai nekalbėsiu, bet jų nesilaikant, baudos už netinkamą duomenų tvarkymą gali siekti ir 20 milijonų eurų. Tad, Žmogaus teisų stebėjimo institutas šitų teisinių ir socialinių pokyčių kontekste norėjau ištirti, kaipgi mūsų visuomenė, ar jinai žino apie ateinantį ir pasikeitusi teisinį reguliavimą, ar mūsų visuomenė žino apie tai, koks yra reguliavimas dabar ir ką apskritai mes manome apie savo teisę į duomenų apsaugą. Mes atlikome reprezentatyvų tyrimą šią vasarą, kuriame mes ir paklausome keturių kategorijų klausimų. Tai pirma, mes siekiame išsiaiškinti asmenų informuotumą apie teisės į duomenų apsaugą turinį, požiūrį, tai yra teisės užtikrinimų teikiamą svarbą, patirtis, jeigu buvo teisės pažeidimo ar žmonės ryžosi ją ginti, ir informuotumą apie pačią reformą. Taigi šiek tiek pereikime prie rezultatų, aš juos aptarsiu trumpai. Kalbant apie tai, ar žmonės žino apie savo teises ir pareigas duomenų apsaugos srityje, mes matome, kad dauguma nežino. Tik tai 35% gyventojų mano, kad jie šias pareigas, savo teises ir pareigas žino ir jas išmano, ir tas procentas ne tai, kad kyla, jis kaip tik ir leidžiasi, jeigu mes palygintume su ankstesnių metų informacija. Norėdami įsitikinti, ar žmonės teisingai vertina savo žinias, mes atlikome tokį eksperimentą. Mes pateikėme jiems tris teises, kurias jie turi iš tikrųjų, ir tris fikcinės teises, kurios nėra ištvirtintos Lietuvos teisės aktuose, ir paklausėm, ar jūsų manimu jūs šias teises turite. Tai po kairio stulpelį jūs matote tas tikrasias teises, dešinėje pusėje yra tos fikcinės teises. Tai iš tikrųjų po lygiai gyventų 39% mano, kad jie turi tikrą ir mano, kad jie turi fikcinę teisę. Ir daugiau gyventojų mano, kad jie turi tas netikras teises, negu turi tikrasias. Ką tai rodo, jog tas išmanimas yra labai žemo lygio. Ir jeigu būtų žmogaus, ir jeigu duomenų apsaugos pažeidimo kontekste, vargu ar žmonės galėtų tinkamai savo teisę apginti, nes visų pirma, jie negalėtų identifikuoti, ar iš tikrųjų jų teisė būtų pažeista. Tada mes paklausime, ar Lietuvos gyventojų požiūrį teisė į duomenų apsaugą turėtų būti suteikiama tokia pat reikšmė, kaip ir geriau žinomom arba konvenciniam žmogaus teisėms, kaip antai teisė į saviraiškos laisvę ar teisė į teisingą teismą. Ir iš ties 3/4 gyventojų sutinka, kad teisė į duomenų apsaugą yra lygiai tokia pat svarbi. O dabar prieikime prie veiksmų, kurie parodo, kokią svarbą šiai teisei teikia asmenis. Ar jūs susipažįstate su prekių ir paslaugų teikėjų viešais skelbiamomis duomenų tvarkymo taisyklėmis? Nu, žinot, kai iššoka tokia lentelė ir dažniausiai mes kažkur per sekundę paspaudžiam taip sutinku. Nes paklausim žmonių, ar jūs su jomis susipažįstate, tai net 7% pasakė, kad
visada susipažįstu, 22% kartais susipažįsta. Tačiau net ir šituos duomenis aš siūlyčiau vertinti kritiškai, nes JAF atlikti eksperimentai rodo, kad duomenų taisyklių skaitimui žmonės skiria kažkur apie 73 sekundės ir vieną eksperimentų metu net 98% žmonių sutiko su duomenų tvarkymo taisyklėmis, kuriuose buvo įtvirtinta, kad savo pirmąjį naujagimį jie turės perduoti JAF saugumo departamentui. Tada vėlgi, kitas klausimas, parodantis, kokią reikšmę, praktinę reikšmę žmonės teikia savo teisę į duomenų apsaugą, buvo toks. Ar jūs keistumėte prekių ir paslaugų teikėją, jeigu sužinotumėte, kad jis netinkamai panaudojo jūsų asmens duomenis arba jam yra skirta sankcija už tai? Tai pakankamai nedidelis procentas, tik tai penktadalis pasakė, kad tikrai keiščiau ir net 40% asmenų nesiimtų jokių priemonių. Žmonės yra žymiai mažiau linkę investuoti į savo teisę į duomenų apsaugą, tik tai 3% sutiktų sumokėti papildomą mokestį paslaugų teikėjai užtikrinančiam aukščiausią teisę su duomenų apsauga lygį. 37% ne už ką nemokėtų papildomų lėšų ir neinvestuotų į savo teisę į duomenų apsaugą. Kokiegi yra patirtis? Su duomenų apsaugos pažeidimais juos gebėjo identifikuoti kaip pažeidimus 95 asmenys, ne procentai, bet bendrai asmenys, ir dauguma jų 81% niekur nesikreipia. Dalis manė, kad jiems niekas nepadės, ir dalis, vėl mes prieinam prie informatumo stokos, nežinojo, kur kreiptis. Ir tada mus labiausiai dominęs klausimas apie tą ES duomenų apsaugos reformą, apie reglamentą, apie kurį aš sakiau. Ar jūs girdėjote apie šį reglamentą? Šis reglamentas atneša vartotojams naujas teises. Jis užtikrina geriau jų teisę į duomenų apsaugą. Ar jūs apie jį girdėjote? Apie jį girdėjo vos 5% Lietuvos gyventojų ir 17% girdėjo kažką, bet kas tiksliai tvirtinta reglamente negalėjo pasakyti. Nu ir aišku, mano liūdniausias skaidrė, kaip visada, kai mes paklausim, tai jeigu negirdėjot, gal bent jau ketinat pasidomėti, tai tikrai ketina pasidomėti 2 iš 10, pasvarstytų tokią galimybę 3 iš 10, na, o 5 gyventojams iš 10 nemano, kad tai bus kažkas, ką jie artimiausiu metu padarytų. Tai aišku ir liečia tą problemą, duomenų apsaugos pažeidimo aktualizavimo problemą. Ar žmonės supranta, kaip gali būti jų duomenis panaudoti netinkamai, ar jie yra girdėję kažką apie profiliavimą, ar tai, ką aš pasakau pačioj savo pranešimo pradžioj, yra visiškai negirdėtas ir nematytas dalykas. Apibendrinimai. Mūsų manimu, ši apklausa atskleidė taip vadinamą privatumo paradoksą. Iš vienos pusės gyventojai teikia labai didelę reikšmę teisę į duomenų apsaugą, kai mes prieiname prie konkrečių ir efektyvių veiksmų siekiančią teisę apginti, gyventojai nesiryšta ar jų imtis, arba apskritai atsisako jų imtis. Ar Lietuva kažkuo yra išskirtinė su šito privatumo paradoksu? Tikrai ne. Daugelyje valstybių jisai egzistuoja ir jis buvo identifikuotas mokslininku. Kokios yra jo priežastis? Visų pirma, tai yra informacijos asimetrija. Žmonės neturi pakankamai žinių apie tuos algoritmus, apie kuriuos aš kalbėjau, jie neturi pakankamai informacijos, kas vyksta su jų duomenimis, kai jie tuos duomenis pateikia elektroniniuose tinkluose, ir atitinkamai jie negali įvertinti, ar tai yra gerai, ar tai yra blogai. Kadangi privatumo taisyklės ir duomenų apsaugos taisyklės yra parašytos perdėm sudėtinga kalba, iš 50 Lietuvoje aplankytų tinklalapių tik tai 4 pateikia, tai daugmaž suprantama, ne tik tai teisininkams prieinama kalba, tai žinoma, tie, kas tvarko duomenis, yra suinteresuoti, kad ta informacijos asimetrija išliktų. Kitas dalykas yra privatumo paradokso, kita priežastis yra tai, kad žmonėm yra pakankamai sudėtingai vertinti žalą. Iš vienos pusės jie turi tą greitą satisfakciją, kad tuo jie gaus paslaugą, paspaudę aš sutinku, ir iš kitos pusės yra kažkur tolima, galima žala susijusi su neteisėtųjų duomenų panaudojimu. Tai vėl tą žalą yra pakankamai sudėtingai vertinti. Šio tyrimo metu mes konkrečiai apie sveikatos duomenis nekalbėjome, bet
Ką šios bendros tendencijos mums rodo? Tai, kad žemas Lietuvos visuomenės sąmoningumas duomenų apsaugos srityje reiškia, kad yra didelė tikimybė, kad kai sveikatos duomenys nėra tvarkomi tinkamai, žmonės negali to įvertinti ir jie apie tai ir negali imtis savo teisių gynimo. Automatiškai grupės, kurios gali būti įvardintos kaip socialiai pažeidžiamos grupės, pavyzdžiui, asmenys su protinė negalė, jiems tai gali būti dar sudėtingiau. Kokiasgi yra? Prašysiu jau pereit prie rezumavimo, nes laikas senka. Rezumavimas yra ant mano paskutinės skaidrės galimybės ir iššūkiai. Reglamentas suteikia mums kelias galimybes. Visų pirma, jis atlaisvina teisę į savo pažeistų teisių gynimą, nes jisai suteikia teisinę galimybę nevyriausybinės organizacijoms atstovauti asmenis, kurių teisių duomenų apsauga yra pažeista teismuose, ko anksčiau nebuvo. Kitas dalykas, jis suteikia taip vadinamą advokacijos langą neįgaliųjų teisių organizacijomis advokatauti už lengvai prieinamos, lengvai skaitomos informacijos plėtrą, nes jisai įpareigoja visą informaciją apie duomenų tvarkymą skelbti glausta, skaidrę, suprantamą ir lengvai prieinamą formą. Iš kitos pusės, paskutinis dalykas, ką aš akcentuosiu, yra iššūkis ne tik tai nevyriausybiniam organizacijom, bet ir visom institucijom ir privačiom įmonėm tvarkančiom sveikatos duomenis susijusius su asmenų negalė. Reglamentas įtvirtino labai aukštus tokių duomenų tvarkymo standartus, tad pirmasis dalykas, kurį reikia padaryti artėjant 2018 metams, yra aišku peržiūrėti savo duomenų tvarkymo taisyklės ir užtikrinti, kad jokių problemų su duomenų apsaugos inspekcija nebūtų. Ačiū. Ačiū Natalijai, o dabar kaip tik ir norim pakviesti Valstybinės duomenų apsaugos inspekcijos direktoriaus pavaduotoją Dianą Šinkūnienę, kuri pratęs teisę į privatumą, valdant asmens duomenis, ką čia mums svarbu būtų žinoti ir su kokiom problemomis jūs susidurėt. Trumpai ačiū labai organizatoriams už šitą renginį, tikrai labai plataus spektro renginys. Na ir sveikinimai mums visiems kaip žmonėms, kaip teisų subjektams, tarptautinės žmogaus teisų dienos proga. Iš tikrųjų laikas yra išsekęs ir tai visą laiką kelia papildomą stresą pranešėms. Tai iš tiesų, galbūt aš praleisiu kai kuriuos dalykus arba kai kuriuos sutrumpinsiu, tikiuosi, nenukentės gal pranešimo kokybė nuo to, nors paprastai kenčia. Tai trumpas rakursas prieš pradedant pranešimą, prieš pradedant tą stebėjimo temą, stebėjimo dilemą. Iš tiesų, ta dilema galbūt yra tame, kad kiek tas vienoks ar kitoks stebėjimas padeda užtikrinti paciento teisę, galbūt paciento teisę į kokybišką sveikatos priežiūrą, į tinkamas paslaugas. Ir kiek jisai nepažeidžia arba kur jau pažeidžia paciento teisę į privatumą ir paciento teisę į asmens duomenų apsaugą. Tai labai trumpai, iš tikrųjų, visi žinom turbūt mūsų Konstitucijos 22 straipsnis, atsiprašau, čia per skubėjimą, kad žmogus privatus gyvenimas neliečiamas ir kad Konstitucija numato, atsiprašau dar kartą, garantiją, kad įstatymas ir teismas saugo, kad niekas nepatirtų savavališko ir neteisėto kišimosi į jo asmeninį ir šeiminį gyvenimą, kėsinimosi į jo garbę ir orumą. Ir šito renginio kontekste norėčiau pabrėžti tą orumo aspektą, nes iš tiesų vėlgi vykdant bet kokį paciento stebėjimą, jeigu jis peržengia tam tikras ribas, tai čia jau atsiranda reali grėsmė orumo pažeidimui ir netgi, vėl ką man teko šiandien išgirsti, gali netgi pereiti į tam tikros formos žeminantį ir kankinantį elgesį. Tam tikri aspektai šitos
dienos temos kontekste yra numatyti pacientų teisų ir žalos sveikatai atlyginimo įstatymė bei psichikos sveikatos priežiūros įstatymė. Tai vėlgi pirmasis įstatymas numato tą patį paciento privataus gyvenimo neliečiamumą. Tai reiškia, kad tai, kad žmogus yra pacientas, kad jis turi kažkokį sveikatos sutrikimą, tai nesudaro jokių prielaidų kažkaip tai riboti jo teisę į privatų gyvenimą. Ir čia antroji ta dalis, kad visa informacija apie paciento buvimą sveikatos priežiūros įstaigoje, gydymą ir taip toliau ir taip toliau, turi būti laikoma konfidencialia net ir po paciento mirties, tai jinai naliktai sufleruoja, kad mes jau negalim kelti jokio klausimo apie galbūt nekonfidencialumą, kol tas pacientas yra gyvas. Ir čia va dažnai iškyla diskusijos su sveikatos priežiūros įstaigomis, nes, na, paprastai, jeigu mes jau sprendžiame kažkokį stebėjimo klausimą, tai argumentas būna toks, na, tai puiku, mes užtikrinsim konfidencialumą, niekur mes tos informacijos neatskleisim, na, kame problema. Tai vat, čia yra labai svarbus niuansas, kad vien jau pradėjus vykdyti stebėjimą, pradėjus rinkti tam tikrus duomenis, įstaigoms atsiranda labai daug pareigų. Ir matysim, kad tas pareigas, jos, na, įsivaizduoja, kad įgyvendina tinkamai, bet iš tikrųjų labai dažnai pasitaiko, kad jos yra įgyvendinamos vis dėlto netinkamai. Na, apie psichikos sveikatos priežiūros įstatymą, tai vėlgi tam tikri hospitalizuotų pacientų privatumo aspektai. Šis įstatymas numato, kad pacientai turi teisę bendrauti su kitais asmenimis, kad jie turi teisę reguliariai susitikti su lankytojais ir atstovu be pašalinių asmenų, narė, kad turi turėti galimybę pabūti vieni. Vėlgi, tam tikri apribojimai toliau įstatymę numatyti, tačiau grįžtant prie šitos mano pranešimo temos, jeigu pacientas yra nuolat stebimas, tai ar mes iš tikrųjų galėsim jam užtikrinti šituos privatumo aspektus, ar mes galėsim sakyti, kad jis tikrai yra vienas, jeigu yra įrengta vaizdo stebėjimo kamera ir kažkas tai jį stebi. Nesustosiu gal daugiau prie teisės asmens duomenų apsaugą, pasakysiu tiek, kad mūsų įstatymai jos tiesiogiai neįtvirtina, tačiau nereiškia, kad Lietuvoje jos nėra, tam yra skirtas asmens duomenų teisinės apsaugos įstatymas. Na ir vėl, nesustodama gal dėl laiko stokos prie bendrų reikalavimų, pereisiu prie vienos iš stebėjimo formų. Vėlgi pasakysiu prie vienos, su kuria galbūt inspekcija yra daugiausiai diskutavusi su sveikatos priežiūros įstaigomis, bet vėlgi, bet kokiam kitokiam, ne vaizdo stebėjimui, taip pat turi būti taikomi asmens duomenų apsaugos reikalavimai, na, bet kaip sakiau, sustosiu truputėlį daugiau prie vaizdo stebėjimo. Tai pirmiausia, jeigu yra įdiegiamos vaizdo stebėjimo sistemos, vaizdo stebėjimo priemonės, tai įstatymas labai aiškiai apibrėžia, kokiais tikslais tai gali būti daroma. Tai reiškia, kad negali sveikatos priežiūros įstaiga susigalvoti kažkokių tai tikslų, kad, na, pavyzdžiui, kontroliuoti gydytojo ten ar darbuotojų darbo kokybę, ar jie laiku ateina į darbą, ar laiku išeina, ar praleidžia tiek laiko su pacientu, kiek turėtų ir taip toliau. Tai vat savaime tokio tikslo tikrai negali būti. Tikslai yra įvardinti įstatymę ir jie gali būti vykdomi, na, vėl. Šios dienos kontekste turbūt svarbiausia būtų apginti asmenų gyvybę, sveikatą, na ir galbūt kitas asmenų teisės ir laisvės. Vėlgi, kalbant apie pacientą, apie sveikatos priežiūros įstaigas, noriu pasakyti tai, kad nustatant tikslą, čia neturėtų būti pirmenybė teikiama kažkokiai turto apsaugai ar kažkokiem panašiem dalykam. Esam susidūrę iš tiesų su atveju, kai poliklinika argumentavo stebėjimą koridoriuose tam, kad yra vagiami kilimėliai. Ir, na, tiesiog tie kilimėliai ten kažkaip tai baisiai buvo vagiami, kad kitaip kaip vaizdo stebėjimui spręsti problemos jiems atrodė jau neįmanoma. Kita vertus, ta pati sveikatos apsaugos ministerija išreiškė nuomonę, kad įstaigos turtiniai interesai negali būti svarbesni, sakim, už paciento teisę į privatumą sveikatos priežiūros įstaigoje. Tai, vat, na, tokie argumentai, kurie iš tikrųjų kitais kartais netgi ir tas turtinis kažkoks interesas, na, atrodo, na, ką tai įstaigai daryti. Tai aišku, tai tada yra sprendžiamas klausimas, kokia vis dėlto tai yra patalpa. Ir jeigu kas nors pasakytų, kad, na, mes vykdysim vaizdo stebėjimą, kad nepavogtų stetoskopo iš gydytojo kabineto, tai aišku, čia nebebus kalbos, kas yra svarbiau ir galima ar ne tą stebėjimą vykdyti tokiu tikslu.
Ir dar būtinos sąlygos, netgi nustačius tikslas, sakykim, kad taip mes tuos stebėjimus, sakykim, sieksime apsaugoti paciento, galbūt ypatingai kalbant apie specializuotas sveikatos priežiūros įstaigas, taip stengsime saugoti paciento sveikatą, kai kuriais atvejais gal net ir gyvybę. Bet vis tiek ir tuomet reikia įvertinti, ar kiti būdai, ar priemonės yra tikrai nepakankamos arba netinkamos siekiant to tikslo. Vėlgi, kitai žodžiais paprastai noriu pasakyti, kad vaizdo stebėjimo kamera nepakeis žmogaus. Ir kartais tikrai yra matoma, kad ta sveikatos priežiūros įstaiga tiesiog griebėsi to kaip kraštutinės priemonės. Tas, na, sako, mes neturime lėšų, mes negalim pasamdyti papildomo personalo ir, na, tas vaizdo stebėjimas bendalį kažkiek kitos problemos išspręs. Ir tada iš tikrųjų net ir inspekcija atsiduria tokioje situacijoje, kai, na, mes matom, kad tikrai papildomas personalas, papildomi žmonės tikrai būtų efektyviau, bet ką mes galime pasakyti, kai matome, kad netgi neleidus vykdyti to vaizdo stebėjimo, finale nukentėtų pacientas. Tai tiesiog labai mums nesinorėtų spręsti tokios dilemos, bet vėlgi mes šitoje situacijoje yra bejėgiai pasakyti, galėtume kažkam duoti rekomendaciją, dažnai mes ir, sakykime, netgi klausime tų įstaigų, ar jūs kreipėtės dėl papildomo finansavimo, ar, sakykime, buvo kažkas tai daroma, ar dažniausiai atsakymas iš tikrųjų būna taip, kad mes kreipėmės, tačiau nebuvo skirta, tačiau aš ne pirma pranešėja, kuri tuos dalykus mini, nes iš tikrųjų yra taip. Na ir dar viena sąlyga, kurią reikia įvertinti, tai iš tikrųjų duomenų subjekto interesai, ar jie šiuo atveju nėra svarbesni, tai būtent tas interesas ir būtų, ką aš jau prieš tai paminėjau, tai ar paciento interesas į privatumą iš tikrųjų šitoj situacijoje nėra svarbesnis. Tolesnės sąlygos, jeigu, sakykime, mes įsivertinom visas tas priemonės ir vis dėlto vaizdo stebėjimą nutarėme, kad vykdysime, taip jis yra pateisinamas, jis yra būtinas, tai svarbus aspektai yra tai ir ką įstatymas numato, kad vaizdo stebėjimas turi būti vykdomas nedidesnėje patalpos ar teritorijos daly, negu yra būtina ir būtų renkama nedaugiau vaizdo duomenų, negu yra būtina. Iš tikrųjų, sveikatos priežiūros įstaigų atveju netgi ir ta patalpos dalis kartais yra kritinė ir, sakykime, jeigu eina kalba apie, na, palatos kažkurios tai dalies stebėjimą, čia buvo vienas iš paskutinių atvejų, nenoriu minėti konkrečių įstaigų, galbūt jos iš tų pavyzdžių save ir atpažins, tačiau, na, taip specializuotas sveikatos priežiūros įstaiga, kur iš tiesų inspekcija dėrėjo, nu, kaip negaliu sakyti, dėrėjosi, tai nėra dėrybo objektas, bet tiesiog diskusija vyko, kokioj palatos daly galima vykdyti vaizdo stebėjimą. Ir tiesiog, na, mes sutarėme, kad bendrojoj daly, kur nėra pacientų, na, sakykime, lovos, nėra tiesioginė ta jų poilsio diena, kad vis dėlto tas vaizdo stebėjimas bus vykdomas. Dabar vėlgi noriu pereiti toliau prie kitų sąlygų, to va, nedaugiau vaizdo duomenų, negu tai yra būtina. Tų sąlygų gali būti įvairiausių. Pirmiausia, reikia pastebėti, kad vaizdo stebėjimo įranga iš tikrųjų yra labai įvairi, jinai teikia labai daug galimybių. Bet reikia pasižiūrėti konkrečių atvejų, kurios tos galimybės mums aktualios. Ir dar svarbiau, kad kurios tos galimybės, įrangos galimybės nepažeis paciento teisių. Tai iš tikrųjų, vat, vėl to mano minėto atveju buvo sutarta, kad vaizdas bus vykdomas neįrašant duomenų, nes iš tikrųjų tas pats tikslas stebėjimo buvo, kad tiesiog pamatyti, kas vyksta palatoje, na, kadangi tai buvo, sakime, tam tikri pacientai su tam tikrais sveikatos sutrikimais ir tiesiog sureaguoti į tai, kas vyksta. Tai va čia irgi grįžtant prie tų tikslų ir nusileidžiant į tokį praktinį lygmenį, tai vėlgi reikia visą laiką atsakyti klausimą, kuo tas vaizdo stebėjimas prisidės prie tų tikslų. Ir va šitoje vietoje, sakime, jeigu būtų buvęs argumentas, kad mes įrašysime vaizdą, kad turėtume įrašą, jeigu sužinotumėm, na, kad galėtume pasižiūrėti įvykus įvykiui, tai vargu ar inspekcija tam būtų pritarus iš tikrųjų, nes, na, įvykis jau yra, sakykime, tai, kas įvyko. Tai tokiu atveju nebus nuimta nei sveikatos priežiūros įstaigos atsakomybė, nebus pagelbėta ir tam pacientui. Tai va,
Tiesiog tokie niuansai. Aš truputėlį jūs pertrauksiu, kadangi dar norim keletą minučių po jūsų suteikti vienai kalbėtojai, kuri laukia jau visą pusdienį, tai prašysiu gal išskirti tiesiog esminę iš jūsų visų likusių skaidrių mintį ir jie rezumuoti. Pasisakė. Ačiū labai. Tai galbūt viena mintis vėlgi, ir viena mintis ir vienas pavyzdys iš tikrųjų. Tai reikia atkreipti dėmesį, kur įstatymas draudžia įrengti vaizdo stebėjimo priemonės. Tai ypatinga, kad patalpose, kuriuose duomenų subjektas pagristai tikisi absoliučios privatumo apsaugos. Tai iš inspekcijos praktikos čia galiu pasakyti, mes tai priskiriame ir gydytojų procedūrų kabinetus. Buvo tikrai tokiu atveju, buvo norų stebėti gydytojo kabinetą, netgi su garso įrašymu. Ir tikslas buvo toks, kad išvengti korupcijos sveikatos priežiūros įstaigose. Tai nereikia juoktis čia realybė, dėja, tai būna. Tai be abejonės inspekcija su tuo nesutiko, nes, na, akivaizdu, kam šiuo atveju teikiamas prioritetas. Vėlgi, nesustosiu tuomet prie informavimo, tai yra labai daug dėtų ir praleisti. Aš tik pasitikslinsiu, ar čia tik sveikatos įstaigų tualetuose ar visų įstaigų. Ne, čia yra bendras reikalavimas, tai yra bendras įstatymo reikalavimas. Aš tiesiog detalizavau tas patalpas, kurios, sakykime, sveikatos priežiūros įstaigoje gali būti prilygintos toms, kur, sakykime, paciento privatumas tikrai yra svarbesnis. Ir iš tikrųjų dabar apie tą konfidencialumą ir apie tas tinkamas saugumo priemonės. Jūs čia matote vaizdus, kuriuos galite pamatyti tiesiog internetu, prisijungę prie šitos nurodytos svetainės insekam.org. Situacija iš tikrųjų išryškėjo 2014 metų pabaigoj. Tuomet inspekcija kreipėsi į visus registruotus duomenų valdytojus, berods 700 duomenų valdytojų, ir nurodėme, kad jie peržiūrėtų tiesiog taikomą savo saugumo priemonės. O situacija yra tokia, kad nusipirkus vaizdo stebėjimo įrangą ir nepakeitus gamintojo suteiktų slaptažodžių, kurie paprastai yra standartinė kiekvienai parduodamai priemonė, kiekvienai vaizdo stebėjimo kamerai, jeigu tai yra tos vadinamos web kameros, internetinės vaizdo stebėjimo kameros, tai bet kas su labai menkais sugebėjimais gali prisijungti tiesiog ir stebėti tai, kas vyksta, tiesiog realiu laiku. Ir čia yra tiesiog ir iš Lietuvos vaizdelį keliu paimti, yra paimta ir iš kitų šalių. Deja, ta svetainė veikia toliau šiek tiek su kitokiu pavadinimu. Mes vėlgi žiūrėjom ir ką noriu pasakyti, kad 14 metais iš Lietuvos tų vaizdų buvo daug daugiau ir mūsų įtarimu netgi buvo vaizdų sveikatos priežiūros įstaigų, sakim, ten koridorėje, registratūros, kažkas tai tokio panašaus. Tai problema vėlgi yra tame, kad neįmanoma uždaryti kažkaip šitos svetainės, ir tai vėlgi nebūtų gal ir visiškai tinkamas būdas. Svetainė, kiek žinom, likti teko girdėti, yra veikia Rusijoje esančiuose serveriuose, kas jos valdytojas yra neaišku, bandė imtis priemonių Britų priežiūros institucijai. Taip pat, kiek žinau, nepavyko kažką padaryti, bet iš tikrųjų, kad pirminė pareiga tų tinkamų priemonių užtikrinimas, tai yra duomenų valdytojo, yra kiekvienos sveikatos priežiūros įstaigos. Taip kad prieš renkant duomenys reikia tikrai pagalvoti, ar mes galėsim ir sugebėsim tikrai užtikrinti jų saugumą, o ne tik tai uždėdami, kaip sakoma, varnelės kažkokioj formai. Tai ačiū visiems uždėmesi. Gal mes jums padėkosim, jūs tikrai čia turėjot įtemčiausią situaciją, bet iš tikrųjų labai, labai svarbus momentai, kuriuos atkreipė dėmesį. Ir dar porą minučių prašysiu visų kantrybės, nes tikrai ilgai laukia ponė Aldona Marija Gedvilienė, Lietuvos pensininkų susivienijimo prezidentė, kuri nori tart keletą žodžių šios konferencijos tema. Sveiki, gerbėmėjų. Žinote, aš atstovauju, kurį čia spausti šitą, aš atstovauju tikriausiai vienintelę pilietinę organizaciją Lietuvoje, Lietuvos pensininkų susivienijimą. Labai detaliai ištyrinėjau vieną problemą. Tai vienišų ir vienišų neįgalių pensininkų problema. Kaip jūs žinote, šitos kategorijos žmonės yra, nebijau pasakyti grubų žodį, tiesiog pasmerkti genocidui. Nes šiandieną mes girdėjome labai daug problemų šito klausimu. Todėl aš tik noriu atkreipti vienintelį dėmesį į šitą problemą, kad
šitos kategorijos žmonių pragyvenimas yra ant tiek minimalus, kad jie negali išgyventi. Vienas dalykas, kai kurie patenka į globos namus, bet jūs suprantate, jeigu žmogus visiškai vienišas, prasideda visokios problemos, pradedant turtinėm problemom, neaišku, kaip sudarinėjamas testamentas, aš norėčiau atkreipti teisininkų dėmesį, ir kaip sprendžiamos šitos labai rimtos problemos. Todėl labai prašyčiau atkreipti į tai dėmesį. Ir pirmoji eilėje, kad jų pragyvenimo lygis nors kiek pagerėtų. Nu, mes žinome, kad nuo pačios nepriklausomybės atkūrimo dienos yra ignoruojami pensininkai aplamai, gelbsti valstybės. Žiūrėkit, ponė Aldona, tikrai noriu padėkoti. Problemą supratom, iš tikrųjų vienišų senyvo amžiaus žmonių ta problema tikrai yra. Jiems tikrai reikia pagalbos. Ir noriu jums padėkoti, kad jūs tą užakcentavot. Ačiū labai. Ir tuo pačiu padėkoti ir visiems susirinkusiems. Jau klausimų sesiją atiteks atidėti kitam kartui, nes laikas išseko ir visi skuba į kitus darbus. Tai noriu dar kartą, kad paplotum ir padėkotume Seimo kontrolierių įstaigai, kurie subūrė tiek daug organizacijų ir iškėlė tiek problemų ir klausimų, kurie turi būti nedelsiant spręstini, ir aš tikiuosi, kad kai kitais metais mes čia susirinksim, tai jau ir dalyvaujant keletui ministrų, kurie čia buvo paminėti, mes jau kalbėsim apie pažangą į jūsų įvardintas problemas. Ačiū dar kartą visiems. Paplokime dar kartą Aistį Žilinskienį, kur puikiai vedė šį renginį. Ačiū.